Malonu matyti aukštus valdžios atstovus, kurie gerbia šio krašto lietuvius ir jų švietimo žydį mokyklą. Prisiminame mes su Gražina ne kartą čia būgę. Dabar norėjom ir mums pasisekė atvažiuoti. Prisiminame labai įvairius laikus ir didelius pokyčius. Ir galų gale šito kultūros centro statybą, čia jo nebuvo. Ir mokykla sustiprėjo, išaugo ir pasistatė. 60 metų yra labai nedaug. Na, kas nors, kurie mažiau turi metų, gali sakyti, kad aš čia ką nors paistau. O vaikams tai turbūt atrodo, kad tas dėdė apskritai svaičiaja. Nes 60 metų tai siaubingas laikas. Man taip pat tas mano laikas, kuriame buvau įvairiose aplinkybėse ir visą laiką Lietuvoje, savo tėvynėje, mačiau, kokius jis turi išmėginimus, kaip keičiasi, kaip eina į laisvę, kaip keičiasi. O kartais ir džiaugiuosi, kad per daug nesikeičia, kad išlieka žalia ir gražiai, dar neužnuodyta, gaivinanti širdį, skatinanti meilę toms vietoms, kuriuose esame gimę ir augę. Klausydamas direktorės žodžių, informacijos apie praėjusius laikus, pagalvojau, kad labai gražiai išaugo mokykla, licėjus išaugo tartum pat iš savęs, bet iš tikrųjų tai iš žmonių troškimo, pasiryžimo ir pasišventimo. Taip, turbūt buvo nelengvi ankstyvieji metai, tie laikai, o vis dėlto lėmė, laimėjo lietuviška ištvermė ir kantrybė. Ir gyvenimas ėjo pirmyn, gyvenimas gražėjo, tobulėjo. Malonu buvo klausytis žinios, kaip jūsų pačių krašto žmonės išėjo iš tos mokyklos, nuėjo į aukštuosius mokslus, paskui vėl grįždavo čia. Į gimtinę. Žinoma, ne visi, tai visiems gal vietos neužtektų, bet kad buvo tų norinčių grįžti ir toliau dirbti ir tai pačiai savo mokyklai, kurį jos išaugino, ir tam kraštui, ir jį kelti, tai net pagalvojau, ar tikrai taip buvo visur anoje Lietuvoje. Ar nebūtų mums buvę geriau, kad daugiau tokio būtų vietinio patriotizmo visur. Tai yra gražus dalykas, meilė tėviškė tiesiog, ten, kur tu užaugai. Čia mes visada, kiek beatvažiuojam, visada džiaugiamės labai gražiu ir dainavimu, ir giedojimu. Dzūkišku, bet savotišku. Ne kaip ten toliau į šiaurę už sienos, čia savotiškai žmonės ir gėda, ir dainuoja, ir šypsosi, ir rodo palankumą, meilę vieni kitiems ir atvykstančiam, ir žmogui iš kur nors kitų. Žinau, kad jūsų daug yra pasklydę pasaulyje, ten tekdavo, iki šiol tenka susitikti lietuvių įvairiuose kraštuose. Ir iš jų lietuviškos kalbos akcento galėt pažinti, kad čia Seinų kraštas, čia Punskas. Tai irgi gražu visada matyti, kad tas kraštas duoda, davė ir toliau duoda gražių žmonių. Ir savo žemėj,
ir aplinkinėms. Daugelis galų gale dirba ir Lietuvos Respublikoje, ir ten savo įneša indėlį. Ir žinoma, prisideda prie Lenkijos Respublikos reikalų, kad jie eitų geriau. Kažkaip neteko girdėti ir nenorėčiau girdėti apie Punsko lietuvių kokius nors nusikaltimus arba chuliganystės. Gal jų visai ir nėra, tai labai tada malonu, nes ten šiaip lietuvė visur pasaulyje tai neįsiskiria taip absoliučiai nuo kitų tautų. Visur būna ir nenaudėlio ir pasiautėjančio. Na, dar tokių futbolo sirgalių mes nenusiuntėm niekur, kad viską pridaužytų. Gal ir nenusiūsim. Nors Lietuva irgi svajoja turėti savo futbolo rinktinę, ne vien tik tai vietinę, bet kuri galėtų susigrumti ir didžiuosiuose stadionuose. Na, kaip matote, ir kaip prisimename, kuriems nėra tik tai 6 metai, o truputį daugiau, link 60-ties, prisimename, kaip Lietuva atgimė, kaip ir Punsko kraštas tame dalyvavo, kaip dažnai mes čia matėme ir radome net pavyzdį, kaip reikia branginti savo savitumą. Ir pagalvodavom, kad anoje Lietuvoje galėtų būti daugiau tokio įsidėgymo, kokį turi Seinų ar Punsko lietuviai. Bet atsirado to įsidėgymo. Nusipurtėm okupaciją, išėjom į laisvę, atėjom kartu į Europos Sąjungą ir į bendrą apsaugą Atlanto Sąjungoje. Nubirėjo kai kurie dalykai, kurie mus skyrė. Skyrė kai kurios skriaudos, kai kurie įtarimai, kai kurie intrigavimai. Dabar atrodo, jokio pagrindo nėra pyktis kam nors tautinių motyvų. Siena laisva, važiuoja kas kur nori. Atsimenu senąjį bičiulį, raudon plaukį ir raudon barzdį Rimą Vainą, kuris sakydavo, sulaukti reikia tos dienos, kai siena bus atidaryta. Kai mes galėsim bendrauti lietuviai iš vienos ir iš kitos pusės, na ir ženytis, ir nepritrūks mums nei nuotakų, nei jaunikių tada. Žinoma, tokių buvo ir padėčių, ir susirūpinimų labai realių. Kaip čia galų gale išėjo, aš nežinau, ar daug jūsų atsideda nuotakas iš anos pusės sienos, ar ne. Bet kliūčių tam nėra. Reikia tik tai pašaukimų. Tai matom daug dalykų, kuriuose mūsų gyvenimas normalizavosi, susitvarkė. Na, nepaisant to, kad pasaulis toli gražu nėra normalizavęsis. Pasaulyje eina begaliniai karai, kartais net stiprėja, nauji užsimezga, tai žmogus nesupranti, iš kur ta beprotybė. Kodėl kažkokiai daliai žmonių reikia būtinai smurto, žudimo, įrodyti savo pranašumą prieš kitą, galbūt mažesnį ir silpnesnį, tada jau yra ant ko pasirodyti, labai primityvus lygmuo tokios civilizacijos, tačiau jos dar yra. Nu, šiandien visi mes, kurie esame Europos Sąjungoje, esame susirūpinę dėl įvykių vieno didelėje valstybėje vakaruose. Ten kai kurie politikai pamanė, kad jie gali sužaisti anglišką ruletę ir neprašaus pro šalį.
O nepagalvojo, kad tabletė gali ir išaugti nenumatytų būdų. Ir dabar didelis galvosūkis, žinoma, jie jau matomi milžiniški nuostoliai. Tokio žaidimo nuostoliai yra nepaprastai dideli. Aš nežinau, kas nors pasimokys iš tų nuostolių. Būtų gerai, kad pasimokytų. Bet dabar visi ir visi Europos Sąjungoje, visos valstybės, visos vyriausybės turi rūpesčio. Būtų gerai, kad nesiblaškytų. Aš važiuodamas čia rašiau straipsnį į planšetę. Tai rašiau tokias mintis, kad iš tikrųjų nereiktų blaškytis ir jaudintis, ypač viršininkams Briuselėje, o jie labai blaškos. Jie dar gali prisidaryti klaidų. Kurie sudarė problemą, tegu tie rūpinasi. Jau ant jų griūna milijardiniai nuostoliai ir nelaimė, finansinė, socialinė nelaimė, kurią patys prisišaukė. Bet tai nebūtinai visi kiti turi ardytis, kas atsitiko. Tegu sprendžia tie, kurie to norėjo. Tikriausiai nenumatė pasekmių. Atrodo, kad galima pažaisti. Dabar reikės daug ką visiems permastyti. Ne tik tai toj saloj, kuri staiga pasijuto, kad gal į salą, o ne Europą, gal gali atskirai kaip nors tvarkytis, o visos finansinės, ūkinės ir žmonių ryšių sistemos susviravusios ir dar nežinia, kuo baigsis. Tai ir galvojau, kad tik tai iš mūsų pusės nebūtų karščiavimo, iš mūsų, tai yra Europos Sąjungos pusės, nebūtų karščiavimosi, ką čia mes dabar turim padaryti. Manau, kad pirmiausiai turi susivokti ir padaryti tie, kurie užtaisė šitą košę. Gal sala išsikapstys, o gal ir susipras, atrodo, kad ten labai daug žmonių jau yra susipratę ir tas skaičius labai auga. Kad nereikėjo tai daryti ir galbūt dar galima kaip nors kitai daryti. Na, mums svarbu žiūrėti vieniems į kitus draugiškai, solidariai, vertinti tai, ką turime. O Europos Sąjunga yra labai didelis turėjimas, didelis laimėjimas. Ja sugriauti norėtų tik tai demokratijos priešai, tai mes neturim jiems padėti. O salos gyventojai turi progą dabar pamastyti, ko jie iš tikrųjų nori. Tik nekartokim tokių mistifikacijų, kurių pilna. Britai nutarė, Didžioji Britanija nutarė. Nu, iš tos pačios Didžiosios Britanijos atsilieka škotai, ne, mes nenutarėm, ko jūs už mus kalba. Alot už jūs pabalsavo, o mes kitai balsavom. Dar ten visiškai kitų dalykų gali atsirasti. Britai nutarė. O škotai tai ne britai. O Šiaurės Airija gali gauti vėl visai kitokių pasiūlymų. Aš nežinau, ar tie, kurie balsavo prieš Europos Sąjungą, o štai, kad Didžioji Britanija eitų savo į Atlantą, kaip į kitą terpę negu Europą. Ar jie numatė, kad gali visiškai pasikeisti jų valstybė? Gali nebelikti keturių šalių karalystės? Pamatysim. Bet tai yra pamoka ir visiems. Ypač, kurie turi reikalų su politika. Ir mes dirbam savo kultūros darbą, ūkinį darbą, švietimo darbą. Tai tartum dirbam teigiamam kryptimi, dirbam tai, kas reikalinga. O politikus siaučia visokios pagundos.
tai pažaisti, tai pagąsdinti, ką nors, tai pasirodyti. Ir čia galima prisižaisti. Tai tikiuosi, kad tokią pamoką gaus visi. Ir ne tik tai Jungtinėje karalystėje, COVID dar tebėra Jungtinėje karalystėje. Ten mūsų labai daug, ir lietuvių, ir lenkų, jie labai susirūpinę. Sako, o dabar valdžia, niekur jūsų niekas nevarys. Nevarys, tai nevarys. Bet nuotaika, susivokimas, ar mes esam draugiškoje šalyje, ar šalyje, kuri mūsų nenori, yra labai skirtingi. Kurie tai balsavo, kažin ar galvojo, pakankamai žmoniškai apie savo kaimynus. Bet čia daug kalbos yra, kurios aš nenoriu tęsti, tik tiek, kad mes esame irgi dalis. Mes esame dalis Europos Sąjungos, bendro likimo sąjungos, kurią reikia branginti, puoselėti ir neleisti, kad ją ardytų. Ne iš Briuselio, ne iš kur kitur. Linkiu visiems geros nuotaikos, ištvermės ir labai vaisingų darbų savo srityse.